Žaidimo braižas, aš galvoju, toks pats liko. Tiek svarbiausi žaidėjai tie patys. Aišku, atmosfera kitokia, daugiau mums priešiška bus. Žinote, svarbiausia susitvarkyti su ta atmosfera Belgrado salėje ir nereaguoti į ją ir koncentruotis rungtynėse. Ir vis dėlto jie tenai žaidžia žymiai su didesnė fizinė jėga. Daug kas ten jiem yra leidžiama ir tikrai svarbiausia nenusileisti to, o krepšinis daugiau mažiau jų toks pats ir, aišku, brandesnis dabar po 15 rungtynių ir aš galvoju, kad mūsų brandesnis galbūt kažkiek, tai taip, kad žiūrės. Belgradą išvyksta Beno Udrichas, koks jam gali būti numatomas vaidmuo, tai kokį įspūdį? Jis galvoju, žais kažkiek, tai pažiūrėsim paskui eigoj kiek, tikrai daug labai nesitikim iš jo, tačiau niekada negali žinoti vis tiek. Žaidėjas su patirtimi per treniruotės matosi, kad jam trūksta ritmo, trūksta kondicijos, bet krepšinys mato ir supranta. Taip kad, sakau, galbūt rungtynių metu teks reaguoti į jo situaciją ir tą visą įsiliejimą. Kad tokių nuostabų nėra komandoje, viskas gerai. Vyko dėrybos su Mindaugu Kuzminskus, neseniai pasirinko Milano variantą. Nežinau, kaip jūs vertinat, ar jūs nustebino, ar nenustebino? Kaip, nu, aš galvoju, kad žmonės yra laisvi pasirinkti tą, ką jie nori. Iš mūsų pusės mes padarėm viską, kad jis būtų čia, nes net per pastaruosius metus, kiek esu čia, turbūt sunkiai buvo toks variantas, kad taip komanda stengtųsi pritraukti vieną žaidėją, tiek iš žaidėjų pusės, tiek Paulius Motiejūnas siejo netgi jau... kaip sakant, iki kitų metų biudžetą, kad susilyginti su tais kitų komandų pasiūlymais. Sakau, žaidėjas jis pasirinko kitą komandą.